Aš esu laisvalaikio dovanų ekspertas Laurynas. Šiandien mane aprengia kaip šių dienų riterį. Ir aš išmėginsiu savo drąsą ant plieninio žirgo, enduro motociklo. Aš tai čia ką, o dabar tikrų tikriausias specialistas pademonstruos, kaip iš tikrųjų reikia važinėti šito žvėriu. Žvėriuku. Na kągi. Šitas enduro plieninis žvėris tikrai manęs nenuvylė, o kaip tik sustiprino tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Dovanokit čia dovaną absoliučiai visiems. Tiek drąsiems, tiek ir ne tiek drąsiems. Patiks tikrai kiekvienam. Buvo šaunuolis. Ačiū.